Citadelė bankas jūs kviečia dar kartą į Šiaulių areną, kur netrukus prasidės jau penktoji šios... Urbučio, koks perdavimas Furmanavičiui, kaip tiksliai sužaidžia. Elvaras Fridrikssonas staltiesė takelis į baudos aikštelę. Neptūno dvikova, čia yra įdomu, Galdikas pabandė apstumdyti varžovą, atlieka rezultatyvų perdavimą, Matas Jogėla pataiko tritaškį, beje prieš tai. O čia puikus perdavimas į baudos aikštelę ir... Jeigu tiksliau, tai 5 kartus atakavo iš žaidimo, 2 metimai pasiekė tikslą. O čia Matas Tikevičius. Buvo likusios savos. Čia Džiugas Lavinskas prieš jį. Matas Tikevičius. Taiko, jie man žaidžia šiame sezone. Gan daug efektyvių ir efektingų epizodų pateikė Šiauliai. Vienas, prašau. Prašom, pavyzdys galingai. O kai nepavyksta apsiginti, tai ir polimas štai toks. Tas Furmanavičius. Tas toksai. Štai Janavičius vėl. Vat čia vėl buvo tas perdimas. Ir trūkst. O, Justas Furmanavičius mėgaujasi krepšiniu toliau. Na, čia buvo tas... Ir dar viena greita ataka. Šį kartą Martynas Varnas. Jis kala. Vienas iki galo atmestas kamuolys. Ir čia ideali proga Matui Jogėlai. Ir pagaliau pataiko Matas Jogėla. Riksonas prieš Evaldą Šaulį. Ir štai taip. Geras perdavimas. Dabar Armino Urbučio klaida ir Šiauliai šiek tiek primigė. Minutė lieka trečiame ketvirtyje. Jogėla, visas pyktis sudėtas buvo šį epizodą. Žinom, kad noriu pasinaudodamas progą priminti, kad perjungti kanalo nėra jokios prasmės, nes koma. Neptūno komanda sutriuškinti maksimaliai didelių skirtumų. Eimantas Stankevičius rezervinį Šiaulių penketuką. Ir Jonas Paukštė. Jono Paukštės. Ir čia Benas Griciūnas apibėga ir Paukštė. Paukštė, dar kartą. Ir Jonas Paukštė. Tai dabar jau netakos Neptūnas. Ne, nevelnio, meta dar Norbertas Giga, pataiko tritaškį nuką. Ir 99-68 toks galutinis rungtynių rezultatas. Šiaulių komanda iškovojo didžiausią pergalę šį sezoną.